Tai sveiki atvykę į paskutinį video šiais metais. Iš tikro kažkokio rekepo tikrai nedarysim. Tiesiog noriu padėkoti visiems, kurie žiūrit ir kurie palaikot. Va, viskas labai paprasta. O kitais metais manau, kad iškart startuosim su rimtu veiksmu, nes vat po savaitės atgaunu vairuotojo pažymėjimą, tai tikrai manau, kad nėra ko čia laukti. Tai vien žodžiu, veiksmas ne už kalnų, ta proga paspaudžiam patinka ir pažiūrim šios dienos video. O šiandien nusikelsim porą mėnesių atgal ir grįšim prie F30 bodykito. Tai tiesiog žiūrim ir viską pamatysit. Let's go! O, antyte, antyte! Tai sveiki sugrįžę į dar vieną video ir šiandien pagaliau grįžtam prie F30 projekto. Tai turbūt daugumai galėjo pasirodyti, kad bodykitas jau yra pabaigtas, bet iš tikro, kadangi viską norim padaryti kuo geriau, realiai geriau nei gerai, tai tų darbų visada yra. Šiandien lėksim į hydrostyling.lt, tai vat sulaukiu Vaido ir tada galim žiūrėti, ką mes čia darom toliau. Kokia stadija to bodykito? Mes jau atrodė, kaip ir padarėm beveik, kad formas galima būtų nuimti, bet dar toks vat vienas etapas atsirado. Nu, tas dar vienas etapas, tai šitas dabartinis, va, kur mes dabar matyti ir važiuojam, tai į hydrostylingą. Tas etapas buvo tam, kad formos būtų kuo geresnės, kuo labiau išdirbtos, ta prasme, nes, kaip žinia, kokia forma tokia detalė. Nors ir užtruko visas šitas reikalas, bet manau, kad rezultatas bus labai geras. Ir dabar nuvažiavę pamatysim, kas per situaciją, kaip pasistengia žmonės atlikti savo darbą, nors jaučiu, kad viskas bus gerai. Prieš neriant į darbus įsiterpsiu su shipzy.com naujieną. Esmė yra tame, kad dabar shipzy.com siūlo JAV adresą jum. Tai tiesiog labai trumpai, jūs gaunate adresą, kurį naudojate tam pačiam eBay ar kažkokiam kitam puslapį. Ir pirmas dalykas, galite pirkti iš aukcionų, galite statyti savo bidus, galite siūsti tiesiog offerį, galite rašyti žmogui dėrėtis dėl kainos, ko prieš tai, jeigu metate naujo daikto linką, jūs ir negalite padaryti. Tai pirmas dalykas, kad perkate visai kitokiu būdu. Ir dar vienas dalykas, kad kartais būna taip, jog kažkoks amerikietis net nesiunčia to daikto į Europą ar Lietuvą, tai dabar gavę tą adresą, o tas adresas yra shipzy.com sandėlys Amerikoje, tai vat tą daiktą siunčiat ten, o iš ten jau parsisiunčiat į Lietuvą. Bet iš esmės čia dar tik labai maža dalis gėra ir aš manau, kad visiems tikrai bus aktualu, nes galite nusipirkti, nežinau, batus, telefoną, galite nusipirkti ir visą pilną variklį ir jį nesunkiai atsisiųsti į Lietuvą. Tai pagrindiniai pliusai, kaip minėjau, kad galite pirkti iš eBay'aus aukcionų, galite pirkti iš kitų puslapių, kur tiesiog bendraujat su paprastu žmogum. Dar vienas labai geras dalykas, kad galite nusipirkti keletą skirtingų dalykų iš skirtingų vietų, viską atsisiųsti į tą patį sandėlį, į savo adresą Amerikoje ir tada jau duot užklausą Shipzy, kad tuos daiktus supakuotų į vieną siuntinį. Tai esmė, kad sutaupysit ant shippingo, nes jeigu siūstis visus daiktus po vieną į Lietuvą, tikrai gausis kosmosas, o jeigu supakuosit viską kompaktiškai, sutaupot. Einam toliau, tai atsisiuntę daiktą į sandėlį Amerikoje, jūs galite taip pat prašyti kažkokių papildomų nuotraukų, jeigu norite įvertinti, ar tikrai viskas sudėta tas, kas turėjo būti sudėta, arba gal reikia patikrinti, ar niekas nėra sulūžę, tai man žodžiu, galite pasimti papildomą siuntinio patikrinimą arba paprašyti papildomų nuotraukų. Manau, kad nuotraukos taip pat vertingas dalykas, jeigu siunčiant kažkas buvo aplaužyta, jūs galite va parodyti, kad siunčiau gražų sveiką daiktą, kas čia? Ne, hebra, čia dar ne viskas. Tai višnaitė ant torto, jeigu atsisiunčio daiktą į sandėlį, į savo adresą JAV, ir kažkas netinka, gal atėjo ne tas daiktas, gal kažkas, nežinau, vat kaip sakiau, sulaužyta jau pačioj Amerikoje, jūs tiesiai iš to sandėlio tą prekę gražinat. Čia manau, jeigu perkat kažką naudoto, tai, pavyzdžiui, tam pačiam eBay'ui reiktų apkalbėti su pardavėju, kad jeigu netiks, jūs gražinsit ir tada tikrai nebus jokių bėdų. O galiausiai viskas remiasi į finansus, nes jeigu jūs tą daiktą jau atsisiunčiat į Lietuvą, sumokat shippingą, sumokat muitus ir kažkuo tas daiktas netinka, greičiausiai jūs to daikto jau nenorėsit gražinti, nes tiesiog tas daiktas
jau kainuoja per didelius pinigus. Vėl pakuot, vėl mokėtų šipingą atgal, ne, ne, taip nesidaro. Tai tikiuosi, kad visus esminius dalykus papasakau, šiaip manau, kad tikrai naudingas dalykas, o daugiau informacijos rasite linke video aprašyme arba shipzy.com. Jo, manau, kad kaip ir viskas, siunčiat savo prekes į sandėlį, ten sandėliuot viską galite nemokamai iki 45 dienų, perpakuojat į mažesnes dėžes, galite net papildomai apdraust ir siunčiat čia į Lietuvą. Nors toj, va, labai greit parodau, kaip čia ką daryt. Tai va, shipzy.com randate savo JAV adresą, kurį tiesiog naudojat eBay ar bet kur kitur, kur jo reikia. Tai pavyzdžiui, kaip čia matote, jog reikia nurodyti kontaktinę informaciją, tai pasirenkat JAV ir nurodot adresą, kuris yra priskirtas jum shipzy. Nurodote telefono numerį, viskas, galite pirkti. Tada shipzy.com rasite visus savo pirkinius, kuriuos galėsite valdyti. Tai pavyzdžiui, matome, kad galime užsisakyti siuntos patikrinimą, galime užsisakyti papildomas nuotraukas arba siuntą galime grąžinti. Tai manau, kad puiki proga kažką užsisakyti iš Amerikos, galbūt net kažko daugiau ir vat kitais metais pradėti savo verslą. Tai, kaip sakant, viską rasite shipzy.com, o dabar keliamės atgal į video. Nu ką, draugai, atvažiavom į hidrostylingą, kitaip dar tariant hidrografiką ar vandens spaudą. Ką, ieškom šefo ir pakalbėsim, kas vyksta. O, sveikas, Andriau. Turim iškart ir pavyzdžių kažkokių. Jo, matins medis. Buvo metalas kažkoks paprastas. Retai kada užsisako tokį medį. Bet dažniausiai, kurie atneša medį, tie renkasi karboną. O vat kažkas tai atsiranda ir kas nori medžio. O sakyk, dabar tas medis, sakėj, metalas buvo prieš tai, ar ne? Jo, prieš tai buvo toksai pilkas metalas. Bet mes turėjom būtinai pasimiliuoti, nes jis turi tekstūrą tokią. Vat būtent tai ir norėjau paklausti, ar tiesiai ant metalo, ar yra kažkoks tai paruošimas? Jo, paruošimas yra ir jisai pakankamai toks ilgai trunkantis, nes čia matosi idealiai lygiai, o prieš tai buvo grublėta. Neužtenka, tik, kaip paprasta privenė. Ta prasme, tekstūra buvo kažkokia. Jo, tekstūra. Ne? Grublėta, jaustum su nagu. Tai reikia viską idealiai numušti iki lygumo. Smėliavimas, gruntavimas, šveitimas, dažymas, kišimas į vonę, matinis lakas. Poliruoti nereikia, nes negalima matinio lako poliruoti. Nu ir turim rezultatą iš šiek tiek toliau, net nesuprasi, medis ar imitacija. Taip. Super, super. Malkas išdrosta. Gal daugiau kažkokių tai pavyzdukų yra, jo, kito stiliaus. Eime, pasižiūrėsim ten toliau. Čia guli Mersas, CLS'as, man rodos. Buvo remontuotas jisai, buvo įtrūkimų. Lakė atsiranda nuo kaitros mašinoje, atsiranda įtrūkimai. Skylo lakas. Tai mes turim juos visus, tuos įtrūkimus pašalinti, nes kitaip, jeigu nepašalinsi, lakuosi ir viskas prasės į vidų. O tai šitos detalės dabar, sakykim, čia irgi buvo kažkoks metalizuotos ar... Tai nes jau buvo medis anksčiau. Ai, medis. Jo, jisai buvo tai medis, žodžiu, kur su laku, tokiu storu sluoksniu lako. Tai žodžiu, irgi kažkokie tai patvarkymai yra ir tada irgi savotiškas pasiruošimas, žodžiu, hidrografikai. Taip, taip. Smėlio čia nereikėjo, čia lakas, užtenka šveisti. Mhm. O, sakyk, sudėtingesnių kažkokių tai dalių, sakykim, būna, kur dar kažkokio tai kitokio paruošimo reikalauja? Smėliavimas jau pati tokia bjauriausia procedūra, kurią, pavyzdžiui, tarkim, čia turim variantą. Tričiukas BMW, labai dažna problema. Ir čia jau matosi tokių... Su nagu galima nuimti, bet irgi tas pats, arba Coca-Cola apipilta, arba kažkokiais tai... valymo priemonėm, kur valo pastoriai tos salonus. Žodžiu, įsigėrus detalę. Taip, yra jie, pamatosi, tai. Jisai net blizga nuo tų visų valymų. Ir jisai pasidaro jautrus ir tiesiog va taip nulimpa viskas. Ir pilna. Mhm. Čia jau kita mašina, trečiukas irgi. Nu, labai populiari problema šita. Bet darysim tokį patį. Ir šitoj vietoj? Sakykim, koks yra paruošimas, čia reikia nuvalyti, kas... Čia smėliuoti reikės. A, irgi čia smėliuoti. Čia būtinai reikės smėliuoti. Šitą daiktą reikės, žinoma, ištraukti, nes klientas visada pagaidavo. Nu, žodžiu, čia viską išardyti. Pelininės viską ištraukti. Ir bus tas pats juodas matas. Dar kažkoksai metodas, sakykim, tai smėliavimas buvo, ar ne? Va, čia tada... galima praeiti, aš jau supratau, apie ką klausimas bus. Chromas. Aha, tai. Čia visur buvo chromas. Čia dabar kaip pavyzduko
nelabai turėsiu, čia jau padarytas darbas, čia yra Teslos dvi, vienas klientas pasirinko matinį, kitas va lygiai toks pat yra juodas blizgus. Tai va, labiausiai nervinančios detalės yra tokios smulkios, kad net nu, sunku yra jas į ranką paimti, šveisti, lakuoti, o gal netgi po to ir populiruoti reikia. Čia rankinėlės. Nu, žodžiu, nuo iki. Tai ką jūs darot su chromu? Jau nesmėliuojat, matyt? Ne, chromas, jeigu pasmėliuosi, jisai, va kaip tik šitos rankinėlės ir tada buvo pabandytas pasmėliuot, chromas yra iš esmės metalas. Ir jeigu nu, tu kaitini metalą, nuo plastiko jis tiesiog puslėm atšoka. Puslės pasidaro. Ir tada jau tu šveis nešveitės, arba peiliu nulup, kaip bulvę nuskust, nu, reikia tada jau nesąmonė tiesiog padaryti, čia jau nekokybė, čia jau gaunasi. Na, esu bandęs iš tikrųjų, kaip būna tos rankinėlės nuo senumo atsilupa, tai esu bandęs nulupt, pašveisti visokių tenais procesų, pabandęs išbandęs, tai iš tikrųjų sudėtinga, nes ten kaip plonytė plėvelė, tik tai yra metalas, metalo plėvelė, sakykim, tai gerai, tai kokiu būdu jūs nuimat tą chromą? Cheminis tirpalas. Cheminiam tirpole kartais tenka laukti net savaitę laiko, bet čia dažniausiai priekinė automobilio detalių kokybė, nes viduje salone greitai nusiema viskas. Nu, ta prasme, chemija suėda tą chromą. O vat priekinės detalės tokie kaip tarkim veidrodėliai. Veidrodėlių gaubtai dažnai būna Audi S chrominiai. Būna apvadas didelis aplink priekyje, jie visi nu, super gerai padarytas chromas, jis guli ir savaitę. Ir kažkada atsiminu žiemą netgi, nes chemija reaguoja į kaito temperatūrų, žiemą net 2 savaitės gali pragulėti ir tas chromas tik tada nusims. O šiuo metu tokią detalę nuimt chromą kažkur 1 diena. Tai iš tikro klausimas gal mum, kodėl mes pasirinkam hidrostylingo, ne kažkokį šiaip dažymą ir kodėl iš vis mum to reikia prieš formų nuėmimą. Pasirinkom matyti dėl to, kad yra požiūris visai kitas negu dažytojų, eilinių dažytojų. Tai kaip jau dabar padarėm tą trumpą apžvalgėlę su etapais, kaip yra paruošiamos detalės, kiek yra įdedama indėlio, kiek žmonės laukia, kad galėtų toliau dirbti, kad būtų galutinis rezultatas kokybiškas. Tai pasirinkimas buvo dėl to, kad yra atsakingumas ir preciziškumas į darbą. Ta prasme, kad detalė būtų išdirbta 100%, o ne 80 ar 90 ar 95. Todėl, kad forma, kurią mes nuiminėsime nuo detalės, turi lygiuotis į pačią detalę. Tai yra, detalė turi būti ideali, tada ir forma bus ideali. Todėl mums reikia 100% išdirbimo. Nes kaip ir yra keletą jau dalių padarytų, galim pažiūrėti. Jo, Andrius minėjo, kad... Jo, po to pamatysim visą procesą. Taip. Dar vienas komentaras. Dažnas klientas mūsų, kuris daro, va, tarkim, tokius darbus, jisai ir automobilį dažo. Ir kažkada esu klausęs. Ir patys klientai dažnai pasako, kodėl veža mums šitas dalis. Juk gali tie patys dažytojai ir nudažyti. Nu ką, juoda matinė. Taigi dažytojas gali irgi tą patį padaryti. Bet sako, nu, mano dažytojai ne krapštukai, kurie dažo kėbulus, jie neapsiiminės tiesiog, jie nenori tokių darbų daryti. Kas, nu, koks dažytojas, kuris dažo pilną automobilį, dažys šitą dalyką? Dažytų, jeigu tu jam pasakytum, kad man reikia, ta prasme, jie nudažytų, bet klausimas kaip. Mano, sakykim, ilgametė patirtis, kai aš dirbu su automobiliais, tai su įvairiausiais, su motociklais, su automobiliais, su dažytojais tais pačiais. Aš asmeniškai galiu nuoširdžiai pasakyti, kad ta prasme, nei vienas dažytojas per visus metus ant tiek atsakingai nežiūri, ar tai, ta prasme, ar tai būtų mažytė detalė, ar tai didelė detalė, tuo labiau dažytojas lygiai taip pat dažo bamperį, lygiai taip pat dažo veidrodėlio dangtelį teisingai, ar ten spoileriuko, tai yra irgi mažesnė dalis, ne kapotas. Per tuos visus praeitus dažytojus aš visur galiu surasti kažkokių tai defektų. Aš nesakau, kad čianais nebūna defektų, mes nu, žmonės, ne robotai, viskas yra tvarkoj, bet nu, ta prasme, yra požiūris į darbą, noras padaryti gerai. O ne bet kaip. Ta prasme, kiekvienas yra gudrus nupūst, sakyt, 20 eurų imk. O tu pasižiūri į tą detalę ir verk norisi, net nežinai už ką čia mokėt. Pats būtum geriau pasidaręs. Ir teisingai.
Tai taip, žmogus nenori imti tų mažyčių detalių. Aš per tą laiką jau 100% galiu pasakyti, kad jam yra geriau nupūst naują iš dėžutės ištrauktą sparną, paimt 100 eurų ir viskas. Kiekviena smulkmenytė jam atima laiką, jis nenori žaistis, jis nenori klijuotis, nenori dėliotis. Nu, visi nori kuo greičiau padaryti darbą ir kuo greičiau paimti pinigus. Vėris. Taip. Gerai, einam parodysiu iš jums jūsų detalės. Pakeliui į pabaigimą jau jos yra atnešta iš lakavimo jau. Dabar bandysim pašalinti visas dulkes, visus nu, idealiai formai nuimti ir negali būti jokių visiškai minimalių dulkių. Ir jūs patys turite vertinti, kaip jum ar tinka jūsų detalės padarytos. Nu, gražu, gražu. Dar nepoliruota. Dar nepoliruota, taip, taip. Visos detalės, aš kaip suprantu, dabar yra, sakykime, nesvarbu. Vienos yra merkiamos į chemiją, kitos yra pasmeliuojamos. Toliau sekama, kaip suprantu, visų detalių nugruntavimas, ane? Pasiruošimas. Jo, tas toks purviniausias darbas, šveitimas. Čia pas jūs buvo pagaminta iš plastiko, atspausdinta. Taip. Tada buvo purškiamas špaklius. Taip, purškiamas glaistas. Toliau vis tiek sekė. Mes šveitėm tada jį, išlyginom, tada gruntavom. Tai va, tai iš esmės tiek šitos dalys yra gruntuojam, nu, ta prasme, po išlyginamo to proceso viso jau viskas lygų gražu, tai vis tiek yra gruntuojama. Apie tiek jis. Šitos, tiek į chemiją pamerktos, tiek nusmeliotos dalys, būtinai, viskas yra prieš tolimesnius etapus yra gruntuojama. Taip. Ir po grunto šveičiam, dažom į bazinę spalvą, jeigu, pavyzdžiui, nudažytumėm čia apačioje žaliai, tai matytumėt žalią karboną. Mhm. O dabar yra nudažytas į tokią asfalto, galbūt šlapio asfalto spalvą. Tai, sakykim, dabar pertraukiau truputuką, tai, sakykim, ta, kaip sakėjai, žalia spalva ir gautųsi ta žalias atspalvis. O su kitom detalėm, pavyzdžiui, jeigu tai yra medis, ane, tai bazė medžiui irgi atsiliepia, nu, į spalvą, ta prasme, turi žinoma. Taip, žinoma. Galim nueiti tuo pačiu, parodysiu plėvelių kambarį, kur yra plėvelės pačios. Jos yra permatomos, jos yra atspausdintos ant permatomos plėvelės. Mm-hmm. Jeigu ten kažkoks permatomas raštas ir rudas raštas, tai nudažyk baltai detalę, gausi baltai rudą medį. Tai iš esmės mes su viena plėvele, tarp kitko plėvelių, kaip sakai, parodysi kambarį, mm-hmm. tai jų yra gausybė, ane? Taip. Tai jeigu mes pasirenkam, aš nežinau, tarkim karboną, ne? Tai mes to karbono su viena plėvele, naudodami skirtingas spalvas, bazių spalvas, galim išgauti įvairiausias spalvas. Bet kokį. Atvažiuoja tai. Kawasaki Green, žalia ryškiai salotinė mašina, sako, man padaryk vidui, kad būtų irgi taip pat. Nu, jisai man davė dažų kodą, aš jam padažiau žaliai, uždėjom karboną ir gavosi kaip kėbulo spalva, taip ir vidui. Čia hidro plėvelės. Va, tarkim, gerai labai pavyzdys šitas tiks, nes tai yra medis visiškai atspausdintas. Va. Tiesiog pilkai atspausdinta ant permatomos plėvelės. Štai kas gausis. Tai iš esmės galim mėlyną medį gauti. Tai su plėvelėm viskas kaip ir aišku, sakėjai, kad sekančios mūsų dalys jau yra ruošiamos merkimoje, ne? Jau valomos jos yra paruošimas dažymui kameroje. Galim mm-hmm. nueiti kaip tik į kamerą. Pažiūrėsim, kaip dažo šiuo metu jas. Tai detalės mūsų buvo pakeliui kaip tik čia šildom. Ai, čia yra kaitinimo. Mes negalim visų detalių šildyti, nes vienos detalės yra plastikinės, metalinės ir stiklo pluošto. Stiklo pluošto šildyti negalima, nes stiklo pluoštas keičia savo formą. Jūsų detalių taip pat negalima buvo, nes jos pagamintos iš plastiko atspausdintos. Jos gali pakeisti savo pradinę būseną. Bet ta šildymas, ta prasme, tai... Sukeliam iki 60 laipsnių. Jo, bet ta prasme, ta šildymas, tai susakai, metalas, plasmasė, ten taip toliau. Tai ta prasme, turiu omeny, kad vienu metu skirtingų materialų irgi negali, turi metalą prie metalą. Galima. Ne, jokio didelio skirtumo nėra. Metalo labai retai, kad čia pasitaiko, bet
jokios įtakos nėra, nes visose dažymo kamerose profesionaliuose galima kelti temperatūrą iki maždaug 60 laipsnių. Ir ar ten plastikas, ar ten metalas, taigi bamperis irgi taip pat kaip ir duris. Na taip, tuo pačiu metu dažomos. Bet gal, žinai, gal hidrografika tam, kažkoks kitoks metodas, sakykim, tos šildymo proceso. Vengiame šildyti detalių. Šildom maksimum iki 30, jeigu reikia. Bet jeigu nereikia, mes leidžiam natūraliai išdžiūti, nes pasidaro apelsino žievelė. Ta prasme, pats paviršius. Pasidaro apelsino žievelė nuo greito džiūvimo, stingimo. Ir tada šveiti visą detalę, karbonas turi atrodyti idealaus paviršiaus, negali jokių apelsino žievelių būti ir turi poliruoti tada visą detalę. Bet, sakykim, pati plėvelė, pačiai plėvelį ar turi įtakos, jeigu tai, ta prasme, būtų jinai nelakuota, ne, ir ją šildytum, ar ta šiluma, keliama temperatūra turi įtakos pačiai plėvelį, kaip materialui, ta prasme, kaip, sakykim, dažą, ne, tu gali bazę, sakykim, šildyti, viskas okei, jinai nereaguoja, nes tai yra dažas, bet ar pati plėvelė iš savęs nereaguoja? Pati plėvelė ir yra dažas, jisai yra atspausdintas su dažais ant, ėmė. Čia yra vonia, ant kurios mes dedam plėvelę. Plėvelė, permatoma plėvelė, jinai dedama yra į apačią, į vandens pagrindą. O dar iš karto paklausiu, sakykim, plėvelė turi savo pusę, kurią reikia padėti? Taip, turi. Turi lipnę pusę ir turi sausą pusę. Patikrini su šlapinės, prispaudi plėvelę, jeigu prilipo prie apatinio piršto, tada didi tą pusę, lipnę pusę į vandenį. Padedi plėvelę, vėliau mes pamatysim, kaip visas tas vyksta. Padedi, jinai reaguoja ir jinai ištirpdo plėvelę apatinę, išnyksta. Tada gaunasi, lieka tik dažai, kurie buvo atspausdinti ant tos plėvelės. Ir tie dažai sustingia, lieka ant vandens. Bet yra kažkoks tai, sakykim, laiko tarpas, per kurį įmerkus jau, ta prasme, pamerkus tą plėvelę, ar ne? Ta prasme, ar yra laiko tarpas, per kurį reikia jau merkti detalę, ar nes suirs pati plėvelė? Pirmas etapas yra tada, kada tu paguldai detalę, tada tirpsta tas sluoksnis, ant kurio buvo atspausdinta, 2 minutės maždaug, ir tada aktyvuoji su aktyvatorium plėvelę, ir tada jau kuo greičiau turi kišti. Minutės negali laukti, tu turi iškart momentaliai kišti detalę. O jeigu nespėsi, kas tada atsitiks? Jinai pradeda ištrūkinėti. Aktyvatorius tai yra cheminė medžiaga, kuri išplečia. Ir jeigu jau per ilgai palaikysi, jinai išplės ir iširs visas raštas. Taip, čia detalės paruoštos. Dažytas ateis, pradės dažyti. Iš esmės dabar čionais vyksta procesas, kaip ir kiekvienoj automobilių dažykloj, iš esmės kaip kiekvienoj dažykloj, kuri dažo su automobiliniais dažais ir automobiliniais lakų. Šitas procesas visiškai nesiskiria nuo automobilinio paruošimo. Dalis jau yra nugruntuotos ir kaip matėt, kaip žadėta buvo, yra pridėtas, tiksliau dasidėjo priekinė lūpa ir galinis spoileris, kuris yra ganėtinai nemažas. Ir ką, toliau laukia nuputimas bazė, spalva ir merkimas. Kaip Andrius minėjo, kaip kalbėjom tiksliau su Andrium, dėl bazės, tai yra spalvos po printu. Tai va, sakykim, turim 2 detales, kur buvo nudažyta auksinė bazė, tai auksinės spalvos dažais, matosi va kai kur, ir mėlynos spalvos dažais. O pats printas, žodžiu, pati plėvelė yra identiška, ta prasme, ta pati plėvelė,
tik tai skiriasi bazės spalva ir turim tokį efektą, galima pasižiūrėti labiau prie šviesą, tai plėvelė ta pati karbono imitacija pilka, tiesiog turim skirtingą bazę ir ant kiek yra skirtumas. Šitą matosi gal per kamerą ne taip matosi, bet į melsvumą, šitą akivaizdžiai matosi, kad į aukso spalvą. Jūsų fantazijai ribų nėra, kiek yra spalvų, tiek yra variantų. Dabar pasmėliuosim detalę, kuri yra, turi savo tekstūrą, raštą tokį, kuris atsikartotų, jeigu jo nenuimtumėm. Nulakuotum, nu, uždėtum su šveistu. Ta prasme tekstūrą. Jo, mes turim numušti visą šitą iki lygaus, tam, kad lakas vėliau būtų irgi taip pat lygus. Jinai apčiopima yra pirštas. Vizualiai galbūt per kamerą nesimatys, bet realiai paėmus. Visai va. Zebriukas toksai. Zebriukas, jo. Turim dar šlifuotas aliuminis. Ir jisai visas sudaužytas nuo kažkokio tai diržo paleidimo, nuo trankimo. Labai dažnas variantas yra, kada šunys mašinai važinėja su savo nagais. Dar kur matosi net nusilupęs jau nubrūžintas iki blizgesio. Tai ir matyti jau čia iki apatinio sluoksnio, pirminio sluoksnio galbūt. Taip, nu tai neretai jie būna ir dubimo visokiausio turi, tai reikia išpakliuoti jos. Tai žodžiu, pamatysit vieną iš paruošimo etapų. Tai va, taip atrodo nusmėliotas detalės, ar ne, Andriau? Mhm. Tai iš esmės vizualiai jos atrodo vienodai po smėliavimo, o prieš tai buvo viena su, kaip matė, tekstūra, kita ten koks šlifuotas aliuminis, ar ne? Tai va, tai po šito... Viskas dabar keliauja dabar su šveitimui, kad nebūtų tokio super daug pasišiaušimo, truputį sumažinsim grublėtumą, žodžiu, taip išdaužimą tos minimalus vėlimą. Palyginimas, trumpai tariant, ir gruntas. Toliau viską pasakojam, koks ant cirka viso. Dabar pamatysit, kaip įdėsim plėvelę, jinai sureaguos su vandeniu. Jinai suvaikšto, o tai pirmyn atgal, tai reiškia, kad tirpsta apatinė plėvelė. Jinai ištirps ir liks tik atspausdintas raštas. Jeigu judint ją, tai sugadinti galima, ta prasme, jau gėli keurai, net į čia pirštą įkišti, jau keurai. Ta prasme, čia va, jisai tvirta yra, kaip celofanas, o vėliau jau labai jautrius. Tai dabar iki aktyvatoriaus nieko baisaus, bet po aktyvatoriaus turim minutę. Va, matosi, kaip jinai pradėjo reaguoti. Plečiasi. Ir po to susitrauks atgal. Dabar mes ją įforminsim, nes jeigu jinai neįforminta būtų su šitais rėmais, tada aktyvuotum ir jinai tiesiog pabėgtų visą. Jinai išsiplėstų per visą plotį. Mm-hmm. Taip, galėsim dabar aktyvuot. Matote, kaip plėvelė pasidaro labai skaidri, iš tam tikro kampo atrodo, kad net jos nėra. Ir pirmas blynas. Šaunumėlis. Dabar klausim. O. Tai plovykla. O sakykim, dabar buvo ne įmerkiai tą detalę, ar ne, ištraukiai viską. Liko tos plėvelės, nepasidengė likučiai, nu, ta prasme... Jie visi labai gražiai, jie tenai va, nubėgo. Tai čianais iš esmės ištraukė kelios minutės, prasivalė ir galima dirbti toliau. Jo, svarbiausia, va, tarkim, sustabdysim dabar. Svarbiausia, ant paviršiaus, kad nesimatytų aktyvatoriaus likučių ir plėvelės, va, tarkim, tokie. Aha.
O aktyvatorių likučiai, tai prasme, jeigu... Pamatytum, kaip benzino, dizelio, sproginėja. Aha, taip. Sproginėja. Čia aktyvatorius lenda iš apačios į viršų. Jinai va iš karto detalė sumatiškėjo. Nebeliko blizgesio ant detalės. Čia švarus vanduo, kuris nuplauna tą tokį muiluotą vandenį. Nu, gleidėtą vandenį. Mhm. Žodžiu, dabar turim švarų, gražų printą, kaip sakom. Taip. Mes patruputį džiūna. Tai dabar sekanti detalė priekinis sparnas. Ir priekinis sparnas turi šiokių tokių skirtingų lūžių, skirtingų įdubimų. Ko norėjau paklausti Andriaus, tai ar yra kažkoks tai kitoks būdas, ta prasme, kaip čia paklaus geriau, ar yra įtakos merkimo kampas, kampai, tiesiai kampu, kuriuo kampu? Čia matau vieną niuansą. Ten tame sparne nebuvo. Šitas sparnas turi vieną kišenę. Va čia yra kišenė, kurioje užsilaikys oras. Jeigu kišim, tarkim, tiesiog lygiai taip, aha, va čia pasidarys oras. Žodžiu, oro tarpas atsiranda. Taip, oro tarpas atsiranda tarp detalės ir tarp plėvelės. Ir kas tada atsitinka? Nebeprisiklijuoja. Tiesiog oras neleidžia plėveliai prisiklijuoti, prilipti prie pačios detalės. Ir tada burbulas sproksta. Ir gaunasi defektas. Visur yra karbonas, o čia lieka toksai... Aha, tai vienu žodžiu, prieš kiekvieną merkimą... Mes turim visą laiką išanalizuoti, kaip detalė įkišti, kad neatsitiktų kažkas tai blogo. Tai jeigu aš kišiu, tarkim, taip, vis tiek man visas oras užstrikti šinais. Aha. Aš turiu keisti kampą tam, kad oras, kad plėvelė eini į apačią ir oras visas va tai va išeidinėja ir gausis tada jisai pro visą šitą va detalę ir pabėgs į šitą pusę. Ir tada prisiklijos gražiai viskas. Taip, kad taip negaliu kišti. Turiu būtinai taip kišti. Ir taip su kiekvieną detalę turiu apžiūrėti, pažiūrėti, kur gali atsitikti kažkas tai negero. Dėti plėvelę, jokiais būdais negali likti tarpas, oro tarpas tarp plėvelės ir tarp vandens. Nes tada plėvelė neliečia vandens, apatinis sluoksnis plėvelės neliečia vandens ir jinai neištirpsta. Gražu. Koks įdomumas su tom vat šalia esančiam detalėm? Įkišti mes galim bet kaip šitą detalę, bet bus labai negerai, kada gausim X-ą iš šito gretimos detalės. Jeigu nesutaps raštas, bus kičas, nu negalima taip daryti. Dedam vieną šalia kitos, gaudom raštą. Raštas šitaip turėjai. Viskas. Tada aš matau plėvelę, kokiu kampu jo raštas. Ir viskas. Ir aš gaudau dabar tą patį raštą karbono, kad man gautųsi būtent va taip liniją. Ir tada sutapsiu tą detalę. Žodžiu, iš esmės mes kaip ir turim dar tokį dalyką, kaip ne tik
detalių sudėtingumas, bet dar ir sugaudimas tarpusavio, kai detalės yra viena šalia kitos ir turi savotišką nebūtinai karbono raštą, teisingai, gali būti ir kaukulės turi susieiti, ir medis turi susieiti. Ir medis savo kryptį turi taip pat. Jo, jeigu nori, kad raštas eitų vienodai ant skirtingų dalių, turi iš esmės susigaudyti jo kryptį. Taip, vieną pažymėjom, galėsim dar tikriausiai pažymėti vieną. Kurie, čia yra dar viena detalė tokios, taip? Taip, čia eina dar bamperio detalė. Ir vėlgi, kaip suprantu, nuo šitos dalies šita dalis raštas vėlgi skirsis. Ta galbūt taip, eina vienokiu kampu, šita kitokiu. Tai kiekviena pasižymi skirtingai, kaip turi eiti. Pratesimas žodžių turi gautis karbono. Taip, raštas, juosta, viskas. Gerai, galim ruoštis kišti. Tai va, mes ant stalo dabar galim pasižiūrėti, kokie kryptim geriausia, kaip atsipjauti. Ne praeitam sparnui mes tiesiog pjaunam gabalą tokį, nes sparnas taip neįlys, jisai tik tai metro pločio yra. O šitą detalį jau mes galime planuoti maždaug kokį gabalą. Žodžiu. Ir aš matau dabar iškart vat, linijos man kaip eina. Ir vat, būtent taip plėvelį ir gulės ant vandens. Nu va. Aš nusitaikiau ir aš žinau, kad man reikia, tarkim, vat, tokios plėvelės. Ką, dalis visos sumerktos, matyt, laukiam sekančio etapo, tai yra lakavimas. Ir išdžiavinsim jas ir ruošim lakavimą pirmadienį. Ką, laukiam lakavimo ir žiūrėsim, koks bus galutinis. Ai, tai po lakavimo dar bus šioks toks propoliravimas ir viskas, final produktas, kaip sakoma. Detalės nulakotos, išdžiūvusios, ar ne, po lakavimo. Paro laiko maždaug praeina. Taip, paro laiko po lakavimo ir jau galima jas nupoliruot, kad gautumėm galutinį stiklo variantą, kaip sako. Jo, mes, aišku, įvairių tų dulkių turim. Pirmą visą laiką pasižymim, kad nereikėtų kiekvieną kartą jų ieškoti su baltu markeriu. Tiesiog, kurios tikrai turi būti poliruojamos. Pasižymė ir tai paprasčiau žymiai. Dabar galima pradėti šveisti šitas dulkes. Nu ir viskas. Galima bandyti poliruoti. Thank you.
Dabar paskutinis etapas, antras. Naudojam pirmą, tai yra grubiausia pasta ir padą, o čionais jau bus blizginimas daugiau. Galutinis rezultatas. Taip. Viskas. Tai pagaliau baigta su F30 bodykito ruošimu formom. Viskas, kas liko, tai padarytas formas ir išimt patį pirmą gaminį. Tai hebra, aš sakau, kad sausio mėnesį jau pamatysit F30 su pilnu bodžiu. O dabar ką, linkiu gražių naujų metų. Irgi duot veiksmo kitais metais. Ir tiesiog ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad palaikot. Susimatom greitų metų. Let's go! O, antyta, antyta!